Sveiki susirinkę į generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos bokso ringą. Vilnius, Šilo Pinkija. Šiandien turime neįrinę improvizuotą dvikovą tarp dviejų grandų, atstovaujančių karinį rengimą ir universitetinės studijas. Žiūrovus kviečiame patogiai įsitaisyti, katilikus pripildyti spragėsių, gertuvės skysčių ir turiningai praleisti laiką. Mėlynasis ringo kampas. Vamzdis, dykas, mažylis, dumblas, meška, Romeo Delta. Iš pirmo žvilgsnio įsimylėjęs kariuomenę 91 metų sausio 12 dieną. Su jie nesiskiria jau 30 metų. 91 metų sausio 12 dieną, dar būdamas nepilnamečių, davė priesaiką aukščiausioje taryboje gyventi, mirti ir žudyti dėl Lietuvos. Oficialiai pulkininkas Ričardas Dumbliauskas, Karo akademijos karybos studijų grupės viršininkas. Raudonasis ringo kampas. Puikiai išmano sąjungininkų bei nesąjungininkų kalbas. Bendrauja anglų, švedų, rusų, lietuvių kalbomis. Mykolo Riomerio universitete apsigynė socialinių mokslų daktaro disertaciją. Plikomis rankomis atliko daugybę taikomųjų tyrimų ir suorganizavo eilę konferencijų. Stažavosi Švedijoje, Suomijoje, Latvijoje, Vokietijoje, Belgijoje. Dėstytojavo Vengrijoje, Vokietijoje, Belgijoje, Nyderlanduose, Lenkijoje, Turkijoje ir aibė kitų pasaulio šalių. Oficialiai daktaras Mantas Bileišis, prorektorius mokslo ir studijoms. Ponios ir ponai, pereikime prie dvikovos. Kovotojai, kova prasideda! Pirmasis raundas. Generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademija. Kuris žodis yra raktinis? Į mūšį kviečiame stoti prorektorių mokslo ir studijoms, docentą daktarą atšauktą, daktarą Mantą Bileišį. Pirmas raundas generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademija. Kuris žodis raktinis? Raktinis žodis yra universitetas, tas, kurio nėra pavadinime. Lietuvoje yra tik dvi institucijos aukšto mokslo, kolegijos universitetai. Akademija ir universitetas. Kas nežinot, akademija tai tiesiog yra graikiška universiteto žodžio versija. Esu beprotiškai įtūžęs, bet turiu labai gerų žinių Lietuvai ir pasauliui. Akademijos pavadinime visi žodžiai yra labai svarbus. Generolas Jonas Žemaitis yra mūsų idealas. Dešimtmetį praleidęs bunkeriuose. Ir čia populiarus yra pas mus pasakymas, pagalvok, ar Jonui Žemaičiui buvo nelengva. Lietuvos karys visada stovi už kažką daugiau negu pats yra. Ir tas daugiau yra Lietuva. Akademija yra gerai, bet svarbiausias žodis yra karas. Karas tai yra žmonių bendravimo būdas, organizuotas smurtas ir kuo tvarkingiau ir geriau pasirengę mes į tą chaosą įeisime, tuo labiau tikėtina pergalė. Svarbiausias žodis yra karas. Pasimokė karo akademija, jūsų venomis tekės karas. Antrasis raundas. Universitetinių studijų programos versus karinis rengimas. Kas yra svarbiau, ko yra daugiau? Ir ką galų gale mes paruošėme po studijų karo akademijoje? Mes paruošėme bakalaurus. Bakalaurai praleidžia 3 ketvirčius laiko studijuodami universitetinėse studijose. Programos yra 3. Kam dabar to reikia karininkui? Karininkas nešioja valstybės vėliavą ant savo uniformos. Vienintelė tokia profesija. Jis vadovauja kariams ir jis yra valstybės institucijos atstovas. Visi valstybės institucijų atstovai turi turėti aukštą išsilavinimą, nes jų karjera nuves juos nežinia kur.
ir be šito ginklo karininkui bus sunkus kelias. Karo akademijoje mes siekiame idealo, kuris yra protinga galva ant stiprių pečių. Visi be išimties kariūnai praeina bazinę karininko rengimo programą, kuri trunka apie metus. Jos metu suteikiami baziniai įgūdžiai reikalingi kariui. Jisai mokomas ginkluotės, taktikos subtilybių, gintis, pulti, stabilizuoti ir visų kitų karinių dalykų su dinamiškomis pratybomis ir laiko leidimu ir įsisavinimu pagrindiniai darbovietei taikos metu kažkuriame iš Lietuvos poligonų. Puikusis antrasis raundas, abu kovotojai puikiai kovoja, smūgiai nenumaldomi, kova įnirtinga ir atkakli. Kaip matote, prieš mus dar keli raundai ir nedelsdami periname į trečiąjį raundą, kuriame kovotojai kontratakuos ir aiškisius santykius štai tokioj tematikoj. Bakalauro studijos, magistratūra, doktorantūra versus karjeros kursai, kurie karininką lydi visą gyvenimą. Kas yra svarbiau? Ar abi dalys reikalingos? Ir kaip padaryti karjerą sėkmingą? Karjeros kursų pagalba ar baigiant magistratūrą, doktorantūrą ir siekiant kuo aukštesnio išsilavinimo? Aukštasis išsilavinimas turi tris pakopas – bakalauro, magistro ir daktaro. Bakalauro lygmenį kariūnas gauna studijuodamas kartu su kariniu rengimu. Vėliau karininkas, pasirinkęs siekti aukštesnio akademinio laipsnio, gali ateiti į tris magistrantūros studijų programas, kuriuose jis gali pagilinti savo žinias bakalauro įgytame lygmenyje. Ir taip pat, kadangi tai yra universitetas, ši jo įgyta kvalifikacija bus pripažįstama visame pasaulyje, visuose universitetuose, kadangi mes esame akredituotas universitetas. Taigi, karininko gyvenimas prasideda bazinių karininko kursų arba pirmo lygmens kursų. Iš karto po akademijos karininkas, kuriam bus suteiktas pirmasis leitenanto laipsnis, paklius į specializacijos kursą pagal paskirimo dalinį. Inžinierijos kursai, artilerijos kursai, mechanizuotų pėsininkų kursai ir tai yra rengimas pagal ginklų rūšį. Vėliau, praėjus keliems metams, karininkas vėlgi sugrįš į karo akademiją ir mokysis antrojo lygmens kursuose, kurie trunka pusmetį, po kurio jisai bus kvalifikuotas ir jam gali būti suteiktas majoro karinis laipsnis. Dar patarnavęs ginkluotose pajėgose, gali būti išsiųstas mokytis į trečio lygmens operacinio lygmens kursą, kurie trunka nuo pusmečio iki metų. Paprastai tai vyksta Tartu Estijoje, atskirais atvejais kitose NATO valstybėse. Patarnavęs toliau jisai siunčiamas į strateginio lygmens kursus, kurie trunka iki metų ir gali tapti Lietuvos pulkininku. Tarnyba kariuomeniai iš principo yra sunki, bet sunkus tik tai pirmi 20 metų, po to lengvėja. Ponios ir ponai, puiki kova. Kaip matote, išlieka didelė intriga, didelis neiškumas. Vienas kovotojas kontratakuoja, kitas atsitraukia, po to vėl į kontrataką. Kol kas neaišku, kas gi nugalės. Taigi, ponios ir ponai, kviečiu didinti statymus už šią puikią dvikovą. Ir kol jūs galvojate, kokie bus jūsų sekantys statymai, mes pereiname į ketvirtąjį raundą, kuris kalba apie tarptautiškumą. Teko girdėti, kad karo akademijoje kariūnai net pusmečiui gali išvykti studijuoti į užsienį. Mum kovotojai turės patvirtinti, ar tai yra tiesa. O po studijų, ai, be tarptautinių pratybų, tarptautinės misijos bei operacijos, netgi tarnyba užsienyje, ar tai tiesa? Kviečiu į šį klausimą atsakyti kovotojus mūsų kovos dvasia. Kariūnų tarptautiškumas yra vienas svarbus dalykas. Taip, kariūnai gali vykti į užsienį, studijuoti semestro studijų, taip pat vykti į užsienį rašyti baigiamojo darbo. Ta galimybė atvira geriausiams kariūnams ir jie tą gali daryti. Tačiau svarbus dalykas yra dar ir tai, kad tarptautiškumas yra svarbus universitetams dėl to, kad mokslas yra globalus ir globalus mokslas reikalauja iš studentų
siekti aukščiausio rezultato ir pasitestuoti savo galimybės tarptautiniu lygmeniu. Tačiau dar svarbus dalykas, kad ir Lietuvos kariuomenė yra labai tarptautiška organizacija. Jeigu kartais kas nepastebėjote, pastaruosius 6-7 metus mūsų kaiminijoje saugumo situacija yra tokia, kad mes turime glaudžiai dirbti su sąjungininkais. Ir galite tikėtis, būdami karininkais, vos ne nuo pradžių siekti dirbti su užsienio partneriais. Ir tada aukštasis išsilavinimas, tarptautiškumo patirtis bus jums labai labai svarbi. Kita kartą galbūt netgi savo pirmosiuose paskirimuose tarnausite su kariūnais, kadetais, kurie buvo jūsų kolegos užsienyje. Tokiu atveju mes jau turim. Studijuodamas karo akademijoje kontaktuosiu užsieniečius. Pirmasis ir realiausias šansas karo akademijoje mokosi semestrą kadetai arba kariūnai iš kitų užsienio valstybių panašių institucijų. Kariūnams yra organizuojamos stažuotės daliniuose pusantro mėnesio ir paprastai jos pritaikytos prie pratybų, didesnių pratybų, kurios vyksta Lietuvos kariuomeniai. Visos didesnės pratybos Lietuvos kariuomeniai yra tarptautinės. Lietuva yra NATO narė ir mes turim kolektyvinių įsipareigojimų. Yra labai didelis šansas, kad jūs per savo karinį gyvenimą pamatysite vietas, kur labai šalta, kur labai šilta, kalną, dykumą ir Arktiką. Lietuvos karys parengtas taip, kad bet kokiamis aplinkybėmis prisitaiko greitai ir veikia ir įvykdo nustatytas užduotis. Ponios ir ponai, penktasis raundas – mokslinė veikla versus karinis ir psichofizinis rengimas. Kariūno dienotvarkė įtempta, keliame šeštą, einame goti 22:00. Taigi prašau pradėti dvikovą šią temą. Mes žinome, kad mokslas yra žinojimo rašis. Viena iš daugelio. Jūs galite netikėti, pavyzdžiui, skiepais. Tai nėra mokslinė žinojimo rašis, tačiau jūs savo žinote. Mes norime parengti karininkus, kurie gerbtų mokslą, suprastų mokslą, galėtų dalyvauti jame. Nes mokslas įrodė savo efektyvumą ir veiksmingumą. Mokslas iš tikrųjų toks efektyvus, kad žmonės, kurie negeba jo daryti, tampa nebereikalingi. Artėja savęs vairuojančių automobilių amžius. Artėja daug kitų pokyčių. Tik jei turėsite nišinius gebėjimus, tik jei turėsite kritinį mąstymą ir tik jei turėsite gebėjimą dalyvauti ir kurti kultūrą mūsų, jūs būsite pasiruošęs atlikti karininkams keliamas užduotis. Ką galime garantuoti, kad karo akademijoje jūs labai daug šoksite. Šoksite pagal karinę tvarką, šoksite pagal vadų komandas. Šoksite pagal dienotvarkę, ryte šoksite iš lovos ir vyksite į mankštą. Mankštos metu šoksite nuo kliūties, šoksite į savo suolą akademinių studijų ar karinio rengimo teorijos metu, šoksite žiemą į eketę, šoksite su parašutu, šoksite į duobę ir jūs užkas. Ir šokių fakultatyve šoksite su žaviu partneriu ar partneriu. Linkiu gražau šoką. Ponai ir ponios, kulminacija, šeštasis, paskutinis raundas. Generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademija. Kokią jūs ją įsivaizduojate idealę? Kokia jinai turėtų būti? Kokia jinai turėtų būti geriausia, kad paruoštų idealius karininkus? Kai galvojame, kaip gali būti, reikia nepamiršti, kad aukštosioms karo mokykloms yra labai labai svarbu tradicija. Daugelis Europos valstybių turi 100-metes tradicijas. Ir mūsų akademija irgi turi 100-metę tradiciją. Mes akademijoje jau turime modelį, kuris yra panašus į kai kurių sąjungininkų modelius ir šiek tiek skiriasi nuo kitų. Visi modeliai turi privalumų ir trūkumų. Tačiau lietuviškoj aukštojo mokslo sistemoj mes esame radę gerą kompromisą karinio rengimo ir universitetinių studijų tam, kad būtų užtikrintas kokybiškas mokslas, kokybiškas karininkų rengimas ir tam, kad mes galėtume pasiekti puikių rezultatų. Tiems, kam įdomu, mūsų modelis panašus į Belgijos ir Nyderlandų. Yra Europoje, yra Jungtinėse valstijose šiek tiek kitokių modelių, kuriuos galima vertinti, bet šiame kontekste šiuo metu mes parengiam puikius karininkus, puikius aukštojo mokslo specialistus. Kalbant apie idealus, svarbiausias idealas yra kasdienis suvokimas apie kasdienį tobulėjimą.
kiekvieną dieną Lietuvos karo akademijoje mes stengiamės nugyventi geriau ir gražiau, stengiamės tobulėti ir taip siekiame to galbūt niekada nepasiekiamo idealo. Ponios ir ponai, šios dvikovos kulminacija. Kova buvo apylygė, tą patys matėt ir regėjot. Aš žiūriu teisėjus, dar truputėlį palaukime. Teisėjai skaičiuoja paskutinius taškus. Kviečiu kovotojus į ringo vidurį. Gerbiami žiūrovai, gerbiami visi, kurie mūsų stebėjote. Ši dvikova baigta. Ačiū jums visiems. Tikimės, su šia dvikova jūsų nenuvylėme. Ir jūs rinksite tai, kas yra Lietuvoje geriausia. Tai yra tavo kalibro universitetas.